Dažniausiai mes apskritai šilumos izoliaciją įsivaizduojam tik tai šiluminę varžą ir viskas tuo yra pasakyta. Bet iš tiesų tai yra daugybė kitų dalykų, kurie yra paslėpti už tos šilumos izoliacijos, todėl šiandien mes pristatome tas visas naudas ir norim parodyti žmonėms. Ir jeigu mes pasižiūrėsim, tai iš tiesų mes kalbam ir apie tai, kad šilumos izoliacija yra nedegi, kodėl tai yra svarbu. Iš tiesų situacija yra tokia, kad mūsų gyvenamoji aplinka keičiasi labai greitai. Ir, sakykime, pokyčiai ten per 50 metų privedė prie to, kad jeigu ugnis kambarį išplisdavo seniau per 20-25 minutės, tai dabar jinai išplinta per 3 minutės. Reiškia, tai yra labai trumpas laiko tarpas ir tai yra labai natūralu. Pažiūrėkit mūsų buitį. Užuolaidos sintetinės, stalai ten natūralaus medžio, mes irgi dažniausiai nenaudojam visokie, o kiek visokių kitų dalykų, kaip televizoriai, kompiuteriai. Sakykime, išskirtinumas parako akmens vatos tai, kad jinai yra nedegi medžiaga, tai yra paremta tuo, kad pati technologija jinai yra gaminama iš akmens. Toliau mes kalbam apie tai, kad mažina išlaidas šildymui. Na, savaime suprantama, kad apšiltintas pastatas tai yra mažesnė sąnaudos šildymui. Sienos sausos ir šiltos, kada mes arba taip liaudyje vadinam kvėpuoja, tai paremta, reiškia, vandens garų laidumu. Akmens vata yra laidi šitiems dalykams. Ir šiaurietiška patirtis tai yra tai, ką mes jau mūsų sprendimai yra patikrinti Skandinavijos ir Šiaurės šalyse ir mes juos šiandien atsinešam čia į Lietuvą, kurie jau yra prabuvę ten kelis dešimtmečius. Na, ne veltui parokas 75 metus atšventė, tai tos patirties reiškia yra pakankamai daug. Kitas dalykas, vėlgi, mes šiandien gyvenam aplinkoj, kur triukšmas yra išaugęs, triukšmo lygis yra išaugęs labai stipriai. Ir tai yra triukšmas tiek išorėj, triukšmas ir viduj gali būti. Tai vėlgi parako akmens vata tai yra medžiaga, kuri apsaugo tiek nuo išorės triukšmo, teisingai suprojektavus konstrukcijas, atitinkamas konstrukcijas, lygiai taip pat saugo nuo triukšmo iš vienos patalpos patenkančio į kitą. Turbūt daugiau komforto, todėl kad apšiltintam pastate mes nejausim skersvėjų, mes sienų temperatūra bus tokia pati arba labai artima patalpų vidaus temperatūrai. Todėl tai reiškia, kad mes galim vaiko lovelę pastatyti prie lauko sienos ar ne, ir visiškai nebijoti, kad ten bus šalta ir panašiai. Šita medžiaga jau nuo 97 metų gaminama Lietuvoje. Šitą dalyką man kažkaip visada keista, bet būna žmonių, kurie nežino, kad parako akmens vata yra gaminama Lietuvoje. Tai taip, mes turime gamyklą Vilniuje ir gaminame ją čia Lietuvoje. Na ir dar vieną dalyką, ką reikėtų pasakyti, tai kad pačią technologiją akmens vatos gamybos taip pašnipždėjo gamta. Kada išsiveržus vulkanui, reiškia, lava teka ir pučiant vėjui, iš tiesų tas buvo pastebėta Havajuose, pučiant vėjui, ta lava yra išdraikoma į plaušus. Tai vat lygiai tokį patį vulkaną. Tekančią lavą mes turime savo gamykloje Vilniuje ir purkšdami orą iš tuos tą visą lavą, akmenį išlydytą, išskaidom į daugybę mažų dalelių, plaušelių, kurie yra surišami į vieną kilimą ir tokiu būdu gaunamos akmens vatos plokštės. Tačiau šiandien mes čia pristatom daugybę sprendimų, kurie yra skirti tiek renovacijai, tiek naujai statybai.